Sveiki, draugai! Šiandien noriu padaryti apžvalgą, ką nusipirkau moters pasaulyje. Paroda vis dar vyksta šį savaitgalį, greičiausiai kol kelsiu jau nevyks, bet jeigu kelsiu šiandien vakarą, tai dar galite sekmadienį apsilankyti. Ar mano manimu apsimoka apsilankyti parodoj? Tikrai ne, jeigu esi nagų meistrė. Nebent ten yra tavo vienas iš mėgstamų brandų, o brandai, kurie buvo, tai parodysiu šiek tiek vėliau, nes rodysiu, ką nusipirkau. Tai pagrindė, dėl ko važiavau, tai norėjau nusipirkti blizgučių, nes artėja kalėdos. Norėjau surasti keletą skirtingų gelių, papildyti savo kolekciją, nes vis dar ieškausi, kas labiau tiktų priauginimui, kas labiau tiktų greitai korekcijai. Tai ieškojau būtent su tokiom specifikom gelių, tai šiandien galėsim juos prasitestuoti, pasižiūrėti, kuris veikia. Ir dar norėjau šiaip norėjau skaniai kvepiančio dehidratoriaus, tokio nelabai radau, bet bent jau geriau negu tą, kurį turiu dabar, nes jis kvepia, jis smirda tragiškai baisiai. Ir man dažniausiai pastebėjau, kad pradeda dienos eigoje, jeigu aš jo daugiau naudoju, skaudėt galą. Tai penkinau. Tai galim šauti tiesiai į apžvalgą ir žiūrėsim, kągi aš ten prisipirkau. Tai pirmiausia, apžvalgą galvoju pradėti nuo Diamond Line. Turiu čia keletą produktų. Šiaip su šia firma mano keliai susidūrė praeitų metų peleniai. Ir aš ten, atsimenu, nusipirkau poligelį, nes ieškojau skirtingų gražesnių poligelių. Tai poligelis man nerealiai patiko, lengvai dirbasi, labai graži spalva, puikiai konsistencija, puikus atnešiojimas. Bet bazės man dėja nelipo, aš pasiėmiau keletą skirtingų, man rodos, rubber bazių. Man nepatiko dirbti su jom. Tai yra mano pačios nuomonė, gal žinau žmonių, kurie tik su jom dirba ir jiems žiauriai patinka, bet man nepatiko konsistencija, man nepatiko su jom dirbti ir kaip jos vėliau jaučiasi, kai nuiminėjai. Tai aš nusprendžiau, kad aš geriau tiesiog ieškosiu kitų brandų ir šitas bazės paliksiu kažkam, kas mėgsta, bet šį kartą aš nusprendžiau nepasiduoti ir pabandyti kitą produktą. Tai vienas iš produktų, kurį aš pasirinkau, buvo Cherry Blossom tiksotropinis gelis, kadangi dabar plečiu savo paieškas geliuose, nes vasarą grįžau su jais dirbti. Su geliais nedirbau apie kažkur turbūt 4-5 metus, kai tik išėjo LED lempos ir dar dauguma gelių degindavo lempose ir kaisdavo nagai, tai man tas labai nepatiko ir aš perėjau visiškai prie poligelių, dabar grįžtu į šią rinką, tai tuoj už sekundės parodysiu, kaip tas geliukas atrodo, bet dar greit pražiūrim, ką aš čia dar nusipirkau. Tai kaip minėjau, aš norėjau dehidratoriaus, kuris nesmirdėtų. Tai pasiėmiau iš Diamond Line, pasibandymui 500, davė pavastis, neutralus labai kvapas, šiek tiek, kai sakau, spirito gal kvapas, bet tikrai daug geriau negu tai, ką aš turiu. Tai tikiuosi, kad susidraugausim ir bendrausim toliau. Ir kadangi keliausiu į Cherry Market kalėdinę mugę su presonais, tai dovanų noriu dėti klientam, kurie daugiau apsipirkinės aliejukus dovanų, nes odelės reikia prižiūrinėti. Ir jas reikia pelepinti, tai pasiėmiau net 3 aliejukus, kadangi juos vėliau išpilstysiu į mažesnius indelius. Tai pasiėmiau savo favoritą peachą, visada. Peaches for me visada. Ta prasme, nėra metų, turbūt, kai aš nebūčiau turėjęs peach aliejus, nesvarbu iš kur. Tada labai apsidžiaugiau, nes jie turėjo cherry kvapo aliejuką. Tai man vyšnių kvapas visada asocijuojasi su šiluma, saldumu ir man šitas kvapas tikrai davė pavasį, labai patiko, jis labai saldus, lengvas. Ir tada dar pasiteiravau, kokį dar galėtų man kvapą pasiūlyti, tai pasiūlė bergamotę. Gal nebūtų visiškai mano favoritas, bet kadangi 2 meistrės rekomendavo, aš privalau paimti pasibandyti. Nes kad man nepatinka, nereiškia, kad nepatiks kažkam kitam. Ir dar gavau dovanėlę. Tai gavau Metallic Aqua Ink Drops. Tai kas nežino, kas tai yra akvarelė su metalu, tokia metalinė spalva, jinai daro kaip tokia iliuzija metalo. Ir vakar įsibandžiau, labai greit džiūsta, žiauriai patiko. Tai kas dėjo šitą dovanėlę? Spėju, kad Margarita, arba ne. Tai ačiū labai, tikrai panaudosiu, nes kadangi dirbu su dizainais, akvarelė šiaip yra labai fainas dalykas, o kadangi dar žiauriai greit džiūsta, tai manau tikrai daug kur panaudosiu. Aš gavau tokį šiek tiek violetinį atspalvį, dabar net nežinau, ar sufokusuos, bet aš vėliau įkelsiu nuotraukyčių, kai jau editinsiu aplink save. Tai labai fainai atrodantis, manau, tikrai man patiks. Tai va, o dabar pasižiūrim geliuką. Taigi čia turim Cherry Blossom tiksotropinį gelį, labai graži spalvytė, manau bus mano klienčių favoritas ir konsistencija tikrai labai faina. Geliukas šiek tiek lyginasi pats, tai bandome pirmąjį testuką 3 sekundžių apstingimą. Tai kaip matome nelabai, bet pabandykime 10 sekundžių, nes įvairiai geliams reikia, tai 10 sekundžių suveikia tikrai puikiai. Man patiko, spalva graži, valdosi gerai. Dabar kitas testas, darome kietumo testą. Tai susidedu gelį į formelę ir pasižiūrėsime. Šonus ir galiuką pasidarau labai planyti, kad pažiūrėčiau, ar reikės elastingos bazės ar ne. Čia pasirašau ant indelio iš karto, kad žinočiau, koks kietumas ir kiek maždaug reikės tingdyti. Ir žiūrime. Tikrai kietas,
nesilaužo, o krašteliai vat ir lūžta. Vadinasi, reikės pasidaryti elastingos bazės burtuką, kad čia, kur bus plonas sluoksnelis, būtų tokia kaip elastingesnės bazės didesnė dalis. Bet gelis man patiko, važiuojam prie dovanėlės. Tai dovanėlė, jau kaip minėjau ir pirmais, žiauriai faina, graži. Ir mane kas labai nustebino, tai kad ši akvarelė tikrai gana greit išdžiuvo. Kaip matot, patestavau, pabandžiau patrint ir niekur beveik nieks nesusigadino. Nuostabu, bus naudojama. Tai sekantis brandas bus Neivero. Šiaip su šitu brandu susipažinau šių metų peleniai. Kai ėjom į pelenę su kolege, tai pasakojo, kad labai geros pastelinės spalvos, labai gerai dengiasi. Na, manęs pastelinės spalvos šiuo momentu nedomina, bet vis tiek norėjau įsimandyti, nes pamačiau, kad jie turi katės akių. O aš visur ieškau katės akių, tai gaunu tokią gražią brošiūrėlę su aprašymais apie jų produktus, o dar gavau 20% nuolaidą. Nice. Tai vat, įrašysiu kodą, kas norės pasinaudoti, galės pasinaudoti. Net nebuvo parodoj. Ir čia aš pasėmiau 3 spalvas tik tais, nes mano stalčius lūžta ir greičiausiai man kažkurio momentu reikės tą stalčių iškelti į kitą komodą, nes man spalvos nebetelpa. Ar tai yra mano problema? Tikrai taip. Bet čia apsistojau ties 3 spalvom. 2 ketaisai ir 1 blizgutis, nes kalėdos. Tai kad šitas spalvytas vatoj ir parodysiu, užtepsiu ir pasižiūrėsim. Taigi, neilų geliniai lakai. Tai šita spalvytė, tikrai bomba, man pasidengia žiauriai greit, blizgutis, žiauriai nerealus, man tiesiog akise mirguliavo kalėdos. Bet dabar prasideda mano šiek tiek nusivylimas. Tai ketajus mėlynas buvo dar visai nieko. Šiek tiek tikėjausi intensyvesnės spalvytės, šiaip pigmentacija tikrai nuostabi, viskas gerai, bet iš tikrųjų šiek tiek vargau aš su magnetu, kad pasimatytų. Ant kameros iš tikrųjų geriau matėsi negu man pačiai, tai buvau biški nusiminus, bet labai graži spalva. O va čia prasidėjo mano tikrasis košmaras. Rožinis ketajus. Man jis taip gražiai atrodė ant paletės ir aš nuoširdžiai nežinau, kas nutiko. Kai pamatysit, dariau begalę bandymų. Arba aš akla, nes mano magnetas jau yra dvigubas. Tikrai stiprus. Vat kažkas čia kažkur matosi, kad įvyko, bet ar įvyko, neaišku. Spalvytė tokia šiek tiek permatoma. Bandžiau ir kitus magnetus, nes jau tikrai vienu metu užsiparinau, gal aš ne tą magnetą paėmiau. Atliekant va tokį bandymą, kažkokia pigmentacija pasikeitė. Galvoju, gal čia reikia ant spalvos tą spalvą dėti, gal bus geriau. Nieko. Bet vėl darant šitą, kažkas įvyko. Gavosi kažkokie tokie auros efekto nagai. Tai tiesiog naudosiu kaip perlamutrą. Einam ir turim mano vieną mėgstamiausių brandų, jie neturi logotipo ant maišelio, bet aš ištrauksiu bet kurį produktą. Tada fokusuok. O, gerai. Tai su Foxu aš jau susipažinus labai senai, gal prieš kokius 5 metus, kai pirmą kartą apsilankiau peleniai. Niekada neatsigausiu nuo to fakto, ant kiek pas juos yra gera pigmentacija spalvose. Aš tiesiog kiekvieną kartą, būdama jų renginiai, peleniai, paimu tas paletės ir jas tiesiog visas nori suvalgyti, nes spalvos yra tokios gražios. Negaliu. Wow. Favorite. Tai dar vienas bruožas, kodėl man patinka šita firma, tai yra dėl to, kad visi jų produktai galioja 2 metus. Kas lankosi pas mane, kas šiaip mane žino iš nagų srities, aš dažniausiai mėgstu, kad ypač spalvos galiotų bent 2 metus, vien dėl to, kad tu turi ilgesnį periodą jas sunaudot, ilgesnį laiką gali pateikti didesnį spalvų kiekį klientams. O aš kaip piešinti meistrė turiu turėti dažniausiai beveik visas spalvas, nes niekada negali žinot, kokios prireiks. Tai šį kartą papildžiau šiek tiek savo besibaigiančius resursus ir nusipirkau 2 Fox Airbase bazytes. Aš kai pabandžiau, man buvo tokia krizė pavasarį ir man pradėjo klientėm nebelaikyti nagai, paseno lempos, galvojau, kad bazė bloga, viską bandžiau. Ir tada nusprendžiau, kad reikia įsimėginti kokią kitą bazę ir kaip tik buvau po jų renginį ir nusprendžiau pasibandyti Foxą. Nuostabiausias dalykas, ką atradau, dabar dedu beveik kiekvienai klientai, yra išimčių, kur renkuosi kitas bazės, bet šita bazė yra mano favoritas, aš ją naudoju kiekvieną dieną. Ir čia atradau vieną dalyką, kurį, manau, šiemet tikrai panaudosiu. Tai va, turiu 3 buteliukus. Tai čia labai taip bus kaip pradinuko apsipirkimas. Turiu vieną bazę, turiu topą ir turiu spalvą. Tai taip, bet bazę aš, čia yra 004, aš turiu 002.
Cover Base Shimmer, tai yra bazė su blizgučiais. Man ta bazė su blizgučiais jau žiauriai patiko, aš jau turiu ir Candy bazės keletą įsigijus, tai aš jau anąkart per Pelenę ir per jų renginį žvairavau į šitą ketvirtuką, tai dabar nusprendžiau, kad man jį reikia įsigyti. Ir čia yra Lifesaveris, kadangi pastebėjau, kad grįžta į eterį, kaip pasakysim, dizainai su katės sidabrinė akim ir raudonų vitražiniu geliu. Aš tiesiog, saugant savo laiką, klienčių laiką ir darant savo darbą greičiau, nusipirkau vitražinį raudoną topą. Tai vat, vėliau parodysiu, kaip jis gerai atrodo. Aš jau žinau, kad jis gerai atrodys. Ir pasimėjau vieną spalvytę, paliksiu ją parodyti, kai rodysiu apžvalgą dabar, nes niekas nenustebs, kokią spalvą įsirinkau. Iš karto sakau, ne žalia, tikrai ne žalia, bet kita mano mėgstama spalva. Ir tiesiog iš visų palečių aš ją taip pamačiau ir nusprendžiau, kad man jos reikia. Ir kaip jau rodžiau pačioj pradžioj, pirmas ištrauktas produktas, tai dar vienas gelis. Girdėjau daug atsiliepimų iš žmonių, kas dirba su geliais, kad greit apstingsta, tinka priauginimams, korekcijoms, viskam. Tai turiu šiaip baltą, tai dabar norėjau kokio tokio niudo, kažkokio rožinesnio gal geliuko. Tai va dabar ir pasižiūrėsim, kaip viskas atrodo. O čia toliau pildžiau hard gelių kolekciją, tai turiu Milky White, man rodos Ivory vadinasi, o čia pasibandžiau tokį jau stiprų rožinį niudą, tai 3 sekundžių testas parodė, kad yra kaip ir sustingimas, labai greit apstingo, tai buvau žiauriai patenkinta, o kietumo testas nieko naujo man neparodė, aš jau šitą geliuką iš tikrųjų esu anksčiau testavusis, nes jau, kaip minėjau, turiu baltą, bet galvoju, čia tokia sodresnė spalva, reikia pasibandyti. Ir ką, visiškai nenumylė. Gelis yra max kietas, krašteliams reikės elastingos bazės, o perlaužt impossible. Tai tikrai, manau, tinka tiek ilgiem nagam, tiek vidutinio ilgio. Ir tada bazytė. Tai aš manau, kažkada susipirksiu visas 4. Dabar turiu 2 ir 4, bet jinai tikrai man labai krito į akį. Tiek iš plonesnio sluoksnio labai gražiai atrodo, tiek šiek tiek išlyginus. Šiaip savaime dar besilyginanti bazė, tai buvo labai paprasta su ja dirbti. Ir pažiūrėkit, kokia graži. Wow. Ir dabar mūsų topas. Tai nieko nelaukiam, kimbam ir lakuojam. Tai iš labai jau tokio plonyčio sluoksnio užsidengia visai neblogai, aš šiek tiek dadėjau daugiau topo ir kaip matome viskas persišviečia, o spalva tikrai neįtikėtinai graži. Approved. Ir ta mano paslaptingoji spalva bus Mocha Muse, tai yra tamsiai ruda spalva. Bet kadangi viena klientė pasakė, kad turiu per mažai rudų spalvų, kurios būtų tamsesnės, tai nusipirkau vieną modos ir dar prigrėbiau šią. Ir dabar va didžiulį maišą traukiu. Va tokį. Čia iš gelinuslakavimas.lt. Šiaip pagrindė pirkausi Joya, bet ten dar buvo, palaukit, panašau pirmos pavadinimu, Yoshi ir Jelly Gel. Tai čia bus 3 brandai. Tai buvo pirmas stendas, prie kurio mes atėjom. Aš ten ir palikau didžiausią pinigų sumą, nes tiesiog negalėjau susilaikyti. Ten buvo gražių dalykų, kuriuos man reikia įsibandyti. Ir dar tokių dalykų kaip va šitas dalykas, vokelių. Aš juos tiesiog jau mokėdama pamačiau ten apačioj padėtus ir aš tokia, po kiek? Gera kaina. Imam 4. Tai pasiėmiau, kaip minėjau, 4 vokelius. Prie visų aš pasiėmiau dar indikatorių. Tai čia vienas dalykėlis. Toliau, kaip jau minėjau, pasiėmiau nemažai Joyos produktų. Tai pasiėmiau 2 geliukus. Vienas yra, matom, šviesesnis, kitas rožinesnis. Čia kažkur kelsiu nuotraukas, kaip atrodo būtent kokias spalvas pasiėmiau. Tai niekad nesu dirbus su Joya geliais. Čia yra Universal Builder gel abu. Tiesiog skirtingos spalvos, bet man juos išgyrė. Tai aš nusprendžiau, kad reikia išsimėginti pačiai. Šiaip kažkur turiu, va. Šiaip kas mane atvedė į Joya, tai aš gavau kažkuriam renginį, man rodos pas Poliną, Poly Liquid gelį. Tai čia yra poligelis buteliukė. Žiauriai patiko, labai graži spalvytė, puikiai laikė klientams, tai kodėl neduot šanso pasibandyti kažko naujo. Tai paskui apsitestuosim, ar greit apstingsta, ar kietas, ar minkštas ir taip toliau. Ką dar pastvėriau iš Joyos, tai buvo spalvytės. Tai dabar galvoju tai spalvytės, tai va, turėsim 2 spalvytės, abi yra blizgučiai. Man patinka šitas efektas, nes jis neparodo jums visko iš karto, tai jūs turite žiūrėti toliau, kad pamatytume kokios spalvos. Ir dar pasistvėriau BB Cream Base, tai čia yra tokios kaip rubber bazės, tai norėsiu prasitestuoti ir ją, ar jinai yra kieta ar minkšta. Nes šiaip tai, ką rašo, ne visada atitinka realybę. Tai va, pasibandysim, irgi pasiėmiau, man rodos, jei neklysiu su blizgučiu. Tikrai taip. O dabar patestuosime man labiausiai išgirtus gelius iš Joya, tai Universal geliai.
Tai aš pasirinkau vieną tokią link milky spalvytės, 3 sekundės, žiūrim, jau kaip ir apstingo, bet iš apačios dar įsispaudė geliuko, todėl bandau 10 sekundžių. Ir kaip matome, puikiai sustingo. Tada kietumo gelis. Šių testų nedarysiu ant kitos spalvos, nes abi yra iš tos pačios kolekcijos. Ir šiaip, kas juokingiausia, kad norėjau skirtingesnių gelių, o prisirinkau realiai visus beveik su tokiom pačiom savybėm, bet šitas gelis buvo šiek tiek elastingesnis. Tai sakyčiau vidutinio kietumo, nes tikrai gana kietas, bet krašteliai nelūžinėjo. Nu ir va, dar pasižiūrim iš arčiau šitą nuostabią spalvytę, tai dar vienas toks ir užavumo niudas, bet šitas, sakyčiau, su tokiu oranžinumo atspalviu, tai man labai patiko. Nu ir mano dar viena blizganti bazė. Dabar savo kolekcijoje turbūt turėsiu jau kokias 8 arba 10 blizgančių bazių, bet nu jos tokios gražios ir toks geras variantas, kai reikia kažko labai greito, bet nesinori paprasto. Bazė yra šiek tiek skistoka, tai labai lengvai modeliavosi, bet yra šiek tiek permatomi. Tai ant trumpų nagučių gali atrodyti prastokai. O mūsų spalvos dar viena žalia, tik ši yra itin tamsi. Bet pigmentacija, wow, užteko užtepti iš vieno karto, tepiau vos toresniu sluoksniuku, bet puikiausiai išdžiūvo lempa ir atrodo tikrai gražiai. O štai ir mano Cinderella. Dedant ją iš vieno sluoksnio gaunasi toks labai lengvas blizgutis, kuris tiktų ant bazės ar ant kokio geliuko. Dedant 2 sluoksnius išeina tikrai labai graži peach spalvytė, kurią galima būtų derinti ir vieną. Ir toliau, kaip jau minėjau, pasistvėriau Joshi kosmetikos, tai pasėmiau 3 palytes, leiskit pasakysiu iš karto, visos 3 yra blizgučiai. Nes, nežinau, man kažkaip jau dabar norisi puoštis, tai aš noriu, kad ir mano klientas atsidariusios mano paletę galėtų puoštis blizgučiais. Tada gavau Jelly Gelly dovanų spalvytę, tai tokia, kiek žiūrėjau, ryškiai raudona, tai nebent turbūt dizainam, nes tikrai nėra kalėdinė raudona. Bet pavasarį, vasarą, jeigu nebus tokia vasara kaip šiemet, manau tikrai sunaudosim. O, radau dar vieną Joshi spalvytę, leiskit pasakysiu iš karto, dar vienas blizgutis. Ir tada dar gavau dovanų aliejuką, labai mielą. Taigi iš Joshi, kaip jau minėjau, prigrėbiau 4 spalvytes. Pirmoji buvo, manau, flashlightinė. Šis spalva žiauriai graži, toks tikras šaltukas, bet ir užtepus jinai tikras šaltukas. Vienas sluoksnis niekaip, o jau 2 kažkas rimčiau. Sekančios spalvos, man rodos, buvo, jei neklystų, iš tos pačios kolekcijos, visos dengiasi iš pirmo sluoksnio, tepant vos stipresnių sluoksnių ir pažiūrėkit, kokios jos gražios. Šita atrodo, video visiškai juoda, bet šiaip čia yra tamsiai bordo su raudonu blizgučiu. Atrodo labai gražiai ir tiks tom merginom, kurios mėgsta tas tamsias raudonas. Ir paskutinė Joshi spalvytė, tai man tikrai priminė tokią kalėdų eglutę. Žalę, blizgančią, žiauriai gražią. Juk žalių niekada nebus per daug pas mane paletėj, jūsgi mane žinot. Na ir dovanėlė, Orange Dragon, spalvytė, tikrai šaukia vasarą. Dar mums teks iki jos palaukti, bet be galo graži spalva. Ir dar pasėmiau 2 Jelly Gelly bankutes, tai vienoje yra Hard Bases ir dar pasėmiau Top Coatą su katės akim. Tai teoriškai dedant bet kurios spalvos ir bet kokia spalva tampa katės akim su pilku blizgučiu. Tai reikia išbandyti, aš manau, kad reikia išbandyti. Nu ir viskas, dar kažką jaučiu. Ir dar pasėmiau Viximas Hella. Ir kadangi dar per mažai apsipirkau, tai prigrėbiau ir Jelly Gelly. Topą man užrekomendavo ten buvusi pardavėja, ir tai pasižiūrim, ar tikrai tas magnetas toks jau kietas. Ir, ką aš galiu pasakyti, atrodo tikrai įspūdingai. Galima išbandyti įvairių magneto formų, bet mano pastebėjimas būtų, kad po lempos blizgučių stiprumas šiek tiek susilpnėja. Nežinau, gal tik taip pasisekė, bet vis tiek išlieka labai gražus efektas. O toliau seka Hard Bases. Dabar po truputį visas rubber bazes bandau pasikeisti į fiberius, tai šis hardas šiek tiek sudėtingos konsistencijos primena Bottle Gelly. Bet tikrai galima pasiėmus mažą teptuką, gražiai prasitepti ir nuostabi graži spalva. Žinokit, jau pradėjau ruoštis filmuoti produktus ir norėjau krausti stalą, bet pasisuku, o ten Gama. Tai tiesiog važiavom jau iš parodos ir nusprendėm sustoti trumpam. Mūsų trumpam buvo 1,5 valandos, nes užsikalbėjom. Tai aš prisirinkau labai daug fainų dalykų. Gerai, nedaug, keletą. Nereikia čia per daug išlaidauti. Bet turiu jūs nuliūdint. Visi iš jų yra blizgučiai. Tai jeigu nepatinka, gali skaipinti.
Tai pasiėmiau 4 katės akis. Ir šiaip anksčiau turėjau tokį blizgutį kaip šis, toks biški milky efektą prideda ir yra su auksiniam dalelėm. Tai aš jį kažkada turėjau, nepamenu iš kokios, gal iš Majestic firmos, ir atsimenu, kad labai populiar buvo tarp klienčių, tai nusprendžiau atnaujinti jį, nes kodėl ne, labai gražiai beje atrodo visų pastelinių spalvų, tai jeigu norisi tokios pastelės, bet su kažkokiu biški prieskoniuku, tai perfect way to go. Tai galim dar pasižiūrėti, kokios katės akys čia laukia mūsų. Čia turbūt buvo geriausias pirkinys ir pats netikėčiausias. Kadangi gamos mugiai nebuvo, mes ją užsukom, o šitas blizgutis yra nuostabus. Kaip jau prieš tai minėjau, aš jį turėjau iš tikrųjų iš indigo, turėjau dar 2 spalvytės, bet šis spalva buvo itin populiari. O dabar cat eyesai, tai visų 4 konsistencija yra kažkas wow. Ta prasme, nesu mačius turbūt kol kas geresnių Korean cat eyesų, sorry modos, bet jūs aplenkė. Jūs tikrai aplenkė. Ir detalės iš tikrųjų yra labai lengvai valdomos, bet šiek tiek atidirbus ranką galima labai lengvai sužaisti ir net, manau, ir žmogui, kuris pradeda, nebus sunku jų suvaldyti, nes kaip pat, pavyzdžiui, Neilero buvo gana sunku suvaldyti, šitos spalvos valdosi itin lengvai, užtenka ir silpnesnio magneto, aš mėgstu naudoti stipresnį, bet laisviausiai, manau, susižaistų ir su silpnesniu magnetu. Ir tiesiog, wow. Ta prasme, aš nežinau, ar savo stalčių turiu geresnių cat eyesų, spalva žiauriai lengvai tepasi, greitai su magnetu susižaidžia. Aš nuoširdžiai mėgstu turėti priekaištų, bet šitom spalvom aš tiesiog priekaištų jokių negaliu rasti. Dar sugalvojau įdomumo dėlei pabandyti širdelę. Tai šiek tiek iš pradžių nepavyko, reikėjo biškį pakeisti kampą, bet volia, širdutė. Kaip tik nori, taip turi. Ir dar sugalvojau padaryti, kaip atrodo, kaip ir visos kitos spalvos. Ir pasižiūrėkit, gražiausi cat eyesai, kokius man tekę matyti. Ačiū labai, kad žiūrėjot. Tikiuosi, jums patiko.